Хорошо. Ir gražus už žvakės dabar einu prie kitų Vladimirų. Atrodo, tai kad į mane turi kaip vaiką, bet aš irgi nebūčiau galėjęs. Aš turiu būti ir pažiūrėjęs. Nu, kad gal kitų namuose daro. Nu ką namuose, daug pasiruošimo jūsų svečius. Aišku, jeigu namus, aš labai jūsų vieną žmogų praukutį. Tai aš geriausiai pavyzdžiui, o kučias. Namuose kučias. Man labai malonu jūs matyti šį rudenišką, galbūt net nežiemišką vakarą, nykų. Juoda, pilka, bet širdyje man iš tiesų labai labai džiugu, labai labai malonu. Aš kiekvienam dėkoju, kad jūs atėjote pas mus šį vakarą pasiklausyti mūsų miesto, kaip jūs pavadinti, žvaigždės jau pasenęs, žvaigždės jau netinkas tas terminas, galbūt nuostabių, mylimų draugų, žmonių, artistų, kurių jūs šį vakarą ir pasiklausysite atėję. Į paskutinį šių metų renginį atsisveikinimo su senaisiais metais vakarą. Šį vakarą koncertas ilgas, prašom pasiruošti, prašom paganyti akis. Artistės ir artistai visi gražūs, visi įdomus. Prašom gero vakaro. Oh.
sustingsta namuose ir naktis sustoja pirmą kartą su kalėdų kalbančia žvaigžde. Girgžda sienas, vedantis į tvartą, ėdžias šieno kvepia paslaptim. Ir kalėdom širdyje prisninga ir palieka amžiams atminti.
labai. Na, o dabar jūs visi galėsit pabendrauti su mūsų mylimais artistais, pačiupinėti, pakalbėti. Visus, visus kviečiu prie šito gražaus stalo. Pasivaišinkite. Neišbėgit, prašom prie stalo. Thank you.